Seymour Riblet, dabar žuoju atgal į Skotiją, manęs čia daugiau nebematysi. Vėluoju į mokyklą keltis padlą. Penktadienio vakarą šokiai diskoteka ir vaikams dovana. Iš praeitos taškos kom su nuolaidos kodu Lietuvakas 10. Seymourai, pasakyk visiems, ar darai šiandien ką, kur ne? Kokio bėbė aš turiu varyti su visą diskoteką? Sūnau, visą savo liūdną gyvenimėlį privalėsi keliauti tokius nuobodžius renginius kaip kaimo žiūrkės, šokiai, vestuvės. Homie, tau nepatinka šitie dalykai? Ne, ne, viskas gerai. Ir baigta, džiaugiuosi jums bent kartą. Ačiū, kad perdažėt mano tvorą su šitie Flandersai. Ir geros dienos. Ir tau geros, homie. Aš pirmas pasakiau geros. Na, dabar visai norėčiau suknežinti jam marmuzę. Kas blogai, vaikai? Blimba, primiškiam skrendi. Reklaminė pertrauka. Fleitos.com. Tai nuostabaus skonio ir aromato elektroninės cigaretės. Skirtos ne tik tau, bet ir tavo kaimynui, kuris daro sisių lovą. Nepamiršk apsipirkti. Fleitos.com. Nuolaidų kodas Litvakas 10. Profkės traukinys. Profkės traukinys? Если мент спросит документ, это значит у него сегодня денег нет. Не напрашивайся на комплимент, убегай скорей, не теряй момент. Жаурий, дякую, Бартай. Пошёл к нам с Эмманем? Из кур ты ж дигай, сука? Из наму! Ир шенденас, гераса шокиес Барта Симпсонас. На о шита, это дося тау пизда. Lauksiu laukia tavęs be pampersų. Parodi, ką čia turi, gaidį. Tai daužyk tą bombą laselę, tik statulėlės neliesk. Klausyk, duosiu tau pamoką. Tai tavo kaltė, duchas, ir aš tave palieku, nachui. Bartai, sakyk, kas blėt atsitiko? Kažkokie valkatos sulaužė mano statulėlę. Nesijaudink, šikniau, kai užauksi, tikrai daug daugiau pasieksi. Ai, palauk, ne tu čia mergiuoti, tu da huja pasieksi. Pabaiga, bet o šį leidinį remia fleitos.com. Nuolaidų kodas Litvakas 10.